Dar kartelį visiems labas. Kaip praeitą kartą žadėjau, parodysiu jums, kaip litrail.lt puslapyje galima įsigyti bilietą traukiniui. Taigi, užeinam litrail.lt puslapį. Tuo jis atsidarys pas mus. Beigiu vv, be nieko, tiesiog litrail.lt. Ir, kągi toliau matome, atsidarė šitą puslapį. Taigi, esame mes jau puslapyje ir štai dabar, kaip matote, ten yra pirkti bilietą internetu. Nuleidžiame ją apačią ir spaudžiam pirkti bilietą internetu. Spaudžiam. Ir štai dabar mes pakliūname ten, kur reikia pirmą išsirinkti kelionės planavimą. Tai šiuo metu mes užsisakinėjom bilietą iš Visagino į Ignaliną. Toliau išsirinkame vykimo datą. Galime iškart išsirinkti ir atgal, kad galite atvažiuoti. Tai yra ir pirmin atgal. Taigi mes renkamės šeštadienį. Taip pat išsirinkame keleivių skaičių, kiek kartų važiuos, kiek bilietų iškart pirkti. Taigi pasirinkam vieną asmenį. Toliau ieškoti. Taigi, užsikraunu puslapis ir mes matome apačioje, kokie maršrutai traukinio bus rytdienai. Tai yra, galima išsirinkti vieną, arba ryte, arba per pietus, arba vakare vykti į Ignaliną. Taigi, matote, kad čia yra įvairių. Matote, kad čia įvairiai galima vykti. Taigi pasirinkame ar trečios klasės, ar pasirinkime geriausią kainą. Taigi matote, kad mes išsirinkome kelionę, išsirinkome žinom kainą ir spaudžiam tęsti. Toliau surinkame keleivių informaciją. Taigi dėmesio prašau nurodyti pilną keleivių vardą į pavardę, nes tai yra šiaip tai asmeninis bilietas. Surinkam vardą, tai yra mano vardas, Nerijus. Surinkame pavardę, tai yra Vitkauskas. Ir taip pat jeigu yra lojalumo kortelės numeris. Bet jeigu mes jos neturime, mes jos ir nerenkame. Taigi, toliau elektroninis bilietas ir yra pasirinkti, kokią nuolaidą yra taikoma. Jeigu bus bilietas su nuolaida, reiks papildomus informacijos suvesti. Taip pat, jeigu turite kuponą, ir galite jį nurodyti. Taigi, susipažįstam su taisyklėmis ir spaudžiam pirkti. Toliau, arba registruojamės iš pat pradžių, arba tiesiog suvedame savo elektroninį paštą, ir kur bus atsiųstas bilietas. Taigi, mano elektroninis paštas bus nvitkauskas@gmail.com. Į čia bus atsiustas jau įsigytas mūsų bilietas. Ir tęsiam pirkimą. Toliau pasirinkame norimą banką. Tai yra galima Nordėjo dabar, SEB, Šiaulių bankas arba Švedbankas. Ir apmokėję per banką internetu, jūs per kelias akimirkas gausit savo bilietą jau į savo elektroninį paštą. Ką tik tais pamatėte, kaip labai paprasta užėjus į puslapį litrail.lt užsisakyti internetu bilietus. Ir kad nereikėtų jums stovėti eilėse, traukinių stotyse, tiesiog įsigijate, užeinate, užsisakote ir keliaujate kartu su Lietuvos geležinkeliais. Štai mano tokia buvo trumpa pamokėlė. Kaip pamatėte, praeitą kartą vaizdo medžiagoje mes keliavome įsigiję bilietą internetu iš Visagino į Ignaliną. Taigi, ačiū, kad žiūrite ir kviečiu žiūrėti kitas mano laideles ir video naujienas. Iki.